Ačiū visiems šiandien susirinkusiems. Turim labai tokį tirštą renginį iš 2 dalių. Pirma yra paskaita, o po to mes visi judėsime ir susitiksime jau, kaip ir matote, Vilniaus Švenčiausios Trejybės Graikų Apeigų katalikų bažnyčioje. Šis renginys, nors vyksta Vilniaus senamiesčio atnaujinimo agentūroje, iš tikrųjų yra Architektūros kokybės vystymo asociacijos, kartu su partnerystės su agentūra organizuoja. O šį renginį išskirtinai prie Sakralių Vilnius horizontų ir pasakojama apie Vilniaus Švenčiausios Trejybės Graikų Apeigos katalikų bažnyčios prisijungia ir Vilniaus ukrainiečių bendrija. Labai talkinamai yra organizuojant ir jie šiais metais vykdo projektą Vyčio sugrįžimas pas Bazilionus, tai bažnyčioje ir pamatysime vitražus padarytus, kurie yra 14 vitražų kompleksas, toksai sukurtas dėja jau ir pati autorė, vitražo meistrė Irina Makuseva, mirusi ir žymus ukrainos istorikas, profesorius Igoris Skačiūras, kuris parinko ką atvaizduoti istorinių įvykių ir asmenybių. Taip pat ir tiesiog vikaras Mindaugas apie tai papasakos jau vietoje. O šiandien mes turime Žygimanto Buržinsko paskaitą pradedamoje, kuri ir vadinasi Vilniaus Švenčiausios Trejybės Graikų Apeigų katalikų bažnyčia ir išlikęs unitų paveldas sostinėje. Trumpai apie patį lektorių. Žygimantas yra gan dar šviežias mokslų daktaras. 2023 Vytauto Didžiojo universitete apsigynęs disertaciją. Archeologijos magistro laipsnį įgijęs Vilniaus universitete, bet tai yra kertinis žmogus. Jeigu neklystu, bet iš tikrųjų jisai prikėlė atvedė mūsų akiratį Merkinę ir pakvietė iš naujo pamatyti kaip svarbi istorinė vietovė. Jis 2015 metais išleido monografiją Istorinė Merkinės rotušė, vėliau parengė albumą Merkinės miestas ir kraštas istorinei istoriografijai, daugybę straipsnių, Merkinės istorijos ir LDK, tai yra jo domėjimosi sritis pagrindinė, LDK architektūros paveldas, Merkinės miesto istorija, urbanistika, taip pat Rytų Prūsijos paveldas ir Lietuvos miestų miestelių istorinis identiteto tyrimai. Taip pat jis yra istorinių pastatų rekonstrukcijų projektų vadovas, žmogus iš praktikos ir Merkinėje darbuojasi jau nuo 2014 metų. Tai yra toks labai, kaip sakant, iš savo veiklos išaugęs mokslininkas ir labai džiugu, kad šiandien jis mums papasakos apie unitų paveldo likimą nuo susikūrimo iki caro, tai buvo sakyta, carinės Rusijos laikų, kaip buvo niokojamas ir kaip viskas klostėsi. Tai kviečiam tada lektorių. Sveiki visi, aš nežinau, čia man ar prisėsti, ar atsistojus kalbėti, nežinau, gal pradžiai pastovėsiu, po to ir pasėdėsiu, tikrai gerą valandą. Ir gal čia nugarą atsūsiu kažkam. 3 ekranai yra. Jo, čia 3 ekranai, tai tas yra gerai. Čia tas... Gal aš atsisėsiu, kažkaip taip gal atsisėsiu, nes atrodo, kad kitiem nugarą atstovų. Tai pirmiausia, tai tema, kaip ir gavau kvietimą pakalbėti, pasidalinti savo galbūt ir tą tiriamąją medžiagą, kurią man teko rinkti arba aiškintis arba domėtis, ne tik apie būtent Švenčiausios Trejybės Graikų katalikų bažnyčią, bet iš esmės aš rašiau disertaciją tokia tema. Jinai visą laiką lukuravo daugelį minčių, daugelį mokslininkų idėjų. Vienas iš tų tokių reiškinių, kada XIX amžiuje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paveldas, išskirtinai katalikiškas paveldas, ir išskirtinai vienuolijų paveldas buvo visiškai naikinamas. Tai mes žinom turbūt taip, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė egzistavo, tarkim, pavyzdžiui, virš 300
Katalikų vienuolynų išliko tik tai veikiančių apie keli procentai, lygiai tas pats dargi netgi žiauriau su bazilijonų vienuolynais, kurių faktiškai nebeliko, panaikinus visą unitų organizaciją. Ir kada rengiau tą disertaciją, aš ėmiau visą tą kontekstą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, tai aš atsimenu, kai dariausi tą lentelę vien tų kiekvieno objekto, tai tikrai gana ilgai užtrukau, aiškinantis vieną ar kitą smulkmeną, kada tas vienuolynas uždarytas, dėl kokių priežasčių, kokios funkcijos buvo numatytos jam. Ir aišku, XIX amžiuje vienas iš esminių dalykų buvo vienaip ar kitaip eliminuota kraštovaizdžio. Tai yra sakralūs Vilniaus horizontai, toks kaip esminė turbūt tema einanti. Ir būtent ne tik Vilniaus horizontai buvo taip keičiami, bet iš tikrųjų tiek iš esmės pradeda nuo visiškai rytinio Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemė iki Žemaitijos, iš vis pakraščio Prūsijos, kokios nors Kretingos teritorijos. Tai daugybė praradimų. Ir ta praeitis mums turbūt savaime nėra labai aiškiai suprantama. Mes kada kalbam apie Vilnių irgi dažnai, ko aš pasigendu, tai net ir mūsų istorikų tarpe mes susikoncentruojam į miestą, bet mes nematom konteksto, plataus konteksto, nes Vilnius vis dėlto yra ir iš esmės buvo didžiulės valstybės centras ir kultūriškai turėjo milžinišką įtaką visam šitam regionui, kartais Vilnius to nemoka išpozicionuoti ir dabar. Ir kada, pavyzdžiui, aš rašiau tą disertaciją, tai tu matai akivaizdžiai Vilniaus architektūrinius bruožus netgi dabartiniai Rusijos teritorijai, ne tik kalbant apie Baltarusiją. Ir taip pat ir netgi galima aptikti ir Ukrainos žemėse, kai kurių. Čia galima turbūt paeiti į tą žemėlapį, plaukti, ką čia reikės klausti. Šonis. Gal šitą pasiklausiu. Taip. Jo, tai iš tikrųjų tiek ir ar tai būtų Vitebskas, ar būtų kažkoks tai kitas didelis centras LDK, pavyzdžiui, mes dažnai, kai žiūrim, tarkim, į kokį nors Minską šiandien, Baltarusijos sostinę, tai sakom, tai toks kažkoks sovietinis, stalininis miestas su plačiam gatvėm, su tokio aiškaus jokio charakterio neturintis centras, ir tada kalbam apie daugelį tų kitų centrų buvusių LDK, bet kada tu jo žiūri gilinės, ypatingai iki XIX amžiaus vidurio, netgi faktiškai XIX amžiaus pabaigos, tu matai visiškai tokį centrinės Europos vaizdinį su kylančiais barokiniais pastatų bokštais, labai vilnietiškais bruožais. Ir aš netgi sakyčiau, jeigu mes, tarkim, keliavom į Lenkiją, tarkim, Lenkijos karalystės teritoriją, tas teritorijas buvusias, tai labai aiškiai jaučiasi charakteris architektūrinis, jisai tokių bendrų architektūrinių bruožų. Ir nors ir mes buvom bendra abiejų tautų respublika, bet Vilniaus vaidmuo, Vilniaus architektūrinė mokykla, iš ten atkilusių, ėjusių žmonių dirbti į rytus ir panašiai ta įtaka iš tikrųjų formavo visą tą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės charakterį. Ir mes čia kalbam tiek apie katalikų bažnyčias, tiek apie unitų, netgi ir stačiatikių palikimą, kuris buvo šitoj teritorijoje dėliojasi. Ir kalbant apie, pavyzdžiui, čia tokį klausimą, aš kartu užduodu, cerkvę ar bažnyčią. Tai šiaip graikų apeigų bažnyčia vadinama, tai iš tikrųjų pagal tą įtaką dabartinės sampratas turbūt taip ir turėtų būti pavadinimas bažnyčia, bet jeigu iš tikrųjų versim rašytinius šaltinius, paimdami, tarkim, eilinės parapinius maldos namus, kaimų vietas, kurias valdė unitai, tai tas pavadinimas visiškai laviruoja. Vienur tai yra cerkvė, kitur bažnyčia, kitur, iš esmės taip, tokie du žodžiai. Ir jie patys nėra niekur apibrėžti, tu pasiemi 17 amžiaus, tarkim, antros pusės kažkokią prašymą, vietovės ir ten tiesiog, pavyzdžiui, mini cerkvė. Ir aišku, kad jinai po to tai randi, kad unitiška. Tai aš vadinsiu cerkve, tiesiog iš istorinio, iš šaltinių apibrėžimo, bet nėra klaidos niekaip turbūt vadinti. Turbūt šiandien nusistovėjo vardymas bažnyčia, nes vis tiek unitai, jie vienaip ar kitaip priklauso katalikiškam
pasauliui, gal kitokiamis sampratomis, bet vis dėlto bažnyčios įvardymas mums kaip ir tinka. Tai va, o kalbant apie pirmasias cerkves, tai iš tikrųjų jos buvo statomos iš tikrųjų pagal seną nusistovėjusią tradiciją. Tai yra stačiatikiška tradicija, nes pats kalboje netgi pačioj pradžioj, kada vyksta Brastos unija, Lietuvos Brastos, tai iš tikrųjų buvo laikomas iš esmės tų senųjų papročių, tiek apeigų ir panašiai, bet architektūra irgi iš tikrųjų buvo paveldėta iš stačiatikių ir tik tai vienas labai svarbus momentas, mes čia kada keliausim per skaidres, jūs pamatysit, kad ta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės stačiatikių architektūra, jų sampratos irgi nebuvo tokios, kaip mes, jas gal kartais bendrai įsivaizduojam, kada matom Maskvos patriarchatą, Maskvos architektūrą. Tas suartėjimas vyko natūraliai labai ilgą laiką, faktiškai porą šimtmečių ir tokios rytų vakarų idėjos vystymas buvo irgi lygiai taip pat vystomas tarp LDK stačiatikių. Ir dar turbūt svarbiau būtų pasakyti, kad jeigu ne pačių tų stačiatikių pasiryžimas jungtis į tą uniją, ta unija turbūt būtų ir neįvykus. Nes daliesgi, iš esmės, visos tos stačiatikiškos bendruomenės niekas prievarta nesuvarė formuoti tą Brastos uniją. Dalis priešinasi, dalis ne, bet toks buvo sprendimas iš tikrųjų eiti į bendrumą, į bendras tokias idėjas, neeiti priešpriešos keliu tarp katalikų ir stačiatikių. Ir tiesiog susiformuoja tokia organizacija kaip unitai, iš to išplaukia bazilijonai ir visi kiti dalykai, bet kalbant dar apie stačiatikius, tai tikrai stačiatikiškasis elementas Lietuvos didžioji kunigaikštystė irgi yra labai įdomus. Ir mes pamatysim, yra labai aiškių ir sintezės bruožų, ir pavyzdžiui vietos meistrai, kurie stato, tarkim, Vilniuj bažnyčias, katalikų bažnyčias, jie akivaizdžiai turi įtakos, didžiulės milžiniškos įtakos statant gotikinius ir stačiatikių maldos namus. Jie vizualiai yra ne visiškai ne Maskvos, mes nekalbame apie Maskvą iš vis iki 17 amžiaus. Ir netgi būtų toks, pavyzdžiui, įdomus reiškinys, tai pas stačiatikius reiškiasi labai aiškiai renesansas. Pavyzdžiui, Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra Kruonio cerkvė statoma Oginskių, čia prie Kauno, visai netoli, lankyti galite, irgi labai specifinis pastatas, jūs Maskvos valstybėje tokio pastato tikrai nerasit. Aš jau nekalbu apie kitas cerkves, ten Kodenis ir panašiai, tai iš tikrųjų tas suartėjimas vyksta, čia pavyzdžiui, tų pačių sapiegų vaidmuo, kurie iš tikrųjų paliesti labai stipriai to lotyniško elemento ir tas turbūt atsivertimas į katalikybę ilgainiui irgi turėjo tam tikrų turbūt įtakų iš vakarų ir tas procesas tikrai neatsitiko, ką noriu pasakyti, per vieną dieną. Tai va, o taip trumpai, tai architektūrinė raida, tai tos unitų cerkvės iš tikrųjų jau statomas, galima sakyti, net unitiško ir renesansiniai madoj. Bet yra išlaikomas tam tikras kryžminis planas, tai kaip Krasnipūro cerkvė, aš jums parodysiu Bitenio cerkvė, Baltarusijai dabartiniai irgi, bet nebeišlikusio. Krasnipūras išlikęs Lenkijoje, kažkaip reikia keliauti, jo, šita Krasnipūro cerkvė, jinai irgi statoma 17 amžiaus pradžioj, tokiam aiškiam renesansiniam brėže, ką reiškia kryžminis planas, tai akivaizdžiai matot, kad yra apsidės į skirtingas pusės. Tai labai įdomu, kad yra pusapskričiame plano. Lygiai tas pats vaizdas yra matomas ir jau čia dabar nuotrauka po Pirmo pasaulinio karo, dabartinė Baltarusijai Bitenis, kuris idėja neišlikęs, bet irgi akivaizdžiai turės panašius bruožus. Labai įdomi irgi koncepcija ir raida, iš kur ateina tokie elementai, tarkim, tas kryžminis planas, tarkim, visada mes kartais kalbame apie tą stačiatikišką palikimą, visą laiką kažkodėl žvelgiam į rytus, kažkur į Maskvą architektūros įtakos ieškoti, bet iš tikrųjų, kiek teko domėtis, tai tokio braižo pastatų irgi Maskvos valstybėje jie pradeda rastis tik
tik tai vėlyvajame 17 amžiuje, 18 amžiuje per baroko įtaką, o čia šitie architektūriniai elementai kaip ir yra akivaizdu, atkeliauja iš dabartinės Ukrainos, Rumunijos, Moldovos teritorijų, ten jau nuo gotikos epochos tokių kryžminio plano sprendimų yra. Ir jie iš tikrųjų atkeliauja iki dabartinės netgi šalia pat Lietuvos teritorijos. Ir mes matom tas architektūrinės įtakas, kurios akivaizdžiai keliauja iš pietų, iš pietryčių teritorijų. Ir sakau, kas važiuosit į Palenkę, į Lenkijos teritoriją, tai Krasnibūro ta cerkvė labai įdomi. Dabar jinai yra, aišku, katalikų bažnyčia, bet jinai buvo statyta kaip unitų. Ir tikrai verta aplankyti tokį vieną iš pirmųjų iš tikrųjų unitiškų statinių Lietuvos didžioji kunigaikštystėj. Dar grįžtant, specialiai parašiau Lietuvos didžioji kunigaikštyje, kad būtų šiek tiek įdomiau pavartoti, nes kunigaikštystė, daug įvairių skirtingų sąvokų. O kur yra tas unitų ir stačiatikių, galbūt, tarkim, 17-18 amžiuje paplitimas, tai yra čia keli ekranai, bet turbūt reikėtų tai paprastai ir skirti. Tai visa didžiulis iš tikrųjų plotas tų rusėniškų žemių. Mes kalbam iš esmės apie unitų stačiatikius kaip rusėnišką tokį arealą. Ir dabartiniai Lietuvos teritorijų, kur, pavyzdžiui, kūrėsi stačiatikių bendruomenės, darė iki Brastos unijos, tai akivaizdu Vilnius yra, Trakuose irgi buvo ne viena stačiatikių cerkvė. Ir mes žinome nuo 16 amžiaus pradžioje vieną cerkvę veikusią Merkinėje. Na ir aišku, paskiri vienuolynai, kaip Vievis ir panašiai. Ir Kruonio dar, tarp kitko, cerkvė, daug kas priskirdavo prie unitų, bet tačiau paskutiniai duomenys rodo, kad iš tikrųjų buvo Šventosios dvasios stačiatikių cerkvės globoje pakankamai ilgą laiką. Bet va šitas visas milžiniškas arealas iš tikrųjų buvo visiškai unitiškas ir tik tai rytinės žemės kaip Mistislavlis arba kitos tokios rytinės visiškai teritorijos išliko stačiatikių žinioje. Ir kai mes kalbam apie katalikų ir stačiatikių parapijų, pavyzdžiui, santykį, tai iš tikrųjų jų buvo kelis kartus netgi daugiau negu katalikų bažnyčia. Ir pavyzdžiui, apie unitų, čia prie medinių turbūt parodys, kada mes kalbam apie unitų, tarkim, cerkves, tai jų, pavyzdžiui, 18 amžiaus pabaigoje yra paskaičiuojama netgi daugiau nei 1000. Tai, įsivaizduokit, koks tai yra tinklas milžiniškas. Mes dabar kalbam apie švenčiausios trejybės cerkvę, vieną, arba bažnyčią, vieną vienintelę Vilniuje kaip unitišką, o dar Lietuvos didžioji kunigaikštystė jau egzistavo apie netgi daugiau nei 1000. Tai iš tikrųjų didžiulis milžiniškas tinklas ir architektūrinė įvairovė tų pastatų irgi labai skirtinga, labai įdomi. Mūsų tyrėjų kažkaip žvilgsnis iki šiol yra labai mažai nuėjęs į tą pusę, bet aš turbūt turėčiau pasakyti, kad kai mes matom unitus, tai labai aiškiai susijęs su Ukraina, ukrainietišku palikimu, nes ten yra išsaugota ta mintis idėja, bet lygiai taip pat ir Baltarusija. Baltarusijos žemės iš tikrųjų irgi jos, ką noriu pasakyti, jos buvo unitiškos. Irgi unitų ta tapatybė irgi buvo aiškiai suvokta ir tose teritorijose ir man gal labai gaila, kad dabartinė Baltarusių kažkaip bendruomenė ar sąmonė apie tai išvis nei kiek nekalba ir toks gaunasi kažkoks keistas LDK Lietuvos didžiosios kunigaikštystės matymas, kai mes susidarėme ir su tam tikrom litvinizmo apibrėžimais, kai tarsi bandoma sakyti, kad mes esam tos LDK vos nekūrėjai ir panašiai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, bet tuo pačiu tu akivaizdžiai sėdi po Maskvos patriarcho sparnu ir vos nekabini plakatus Nikolajui kaip šventajam. Kažkoks visiškas disonansas. Ir keistas tas vaizdinys toje, rytiniai mūsų kaimynėje. Dar vienas, pavyzdžiui, architektūriniai čia elementai vaizdiniai, tai tarkim Šventos Sofijos soboras,
Išlikęs Polocke pastatas, dabar aišku valdomas stačiatikių. Jisai ir buvo, pirminis soboras, jis ir buvo statytas kaip stačiatikių, tik yra įdomi dalis, po to aišku perėmė unitai jau 17 amžiui ir nors ir tai išlaikė tą seną architektūrą, ten būdinga netgi 12 amžiui, pati iš Petro I kariuomenės Šiaurės karo metu iš esmės susprogdino tą senąjį pastatą. Ten irgi buvo tokių žiaurių dalykų to Šiaurės karo metu vykę. Na ir būtent Glaubicas, Vilniaus baroko kūrėjas, turbūt jums žinomas, girdėtas, irgi imasi šito projekto ir kuo tai iš esmės vizualiai skiriasi nuo Vilniaus peizažo. Absoliučiai niekuo. Iš esmės, tai iki šiol išlikęs, gaila, mes negalime nuvažiuoti. Kažkas gali rizikuoti, aišku, Baltarusiją važiuoti, bet tikrai nerekomenduoju. Bet negana to, dar prie visų šitų, prie Polocko buvo milžiniškas bazilijonų vienuolynas, irgi prilygstantis iš esmės Vilniaus bazilijonų vienuolynai, netgi nežinau, reikėtų paskaičiuoti, gal neturi, netgi šiek tiek ir didesnis buvo. Tai tų statinių įvairių, kurie priklauso bazilijonam, unitam, tikrai būta daug. Pavyzdžiui, Vitebskas irgi tos rytinės žemės, Polockas ir Vitebskas, 2 miestai prie Dauguvos. Irgi nuostabaus tokio buvusio charakterio miestai. Nieko panašaus dabar nėra likę. Vizualiai tai yra tiesiog eilinis toks sovietinis miestas. Tai toje panoramoje irgi dominavo tokie barokiniai bažnyčių arba cerkvių bokštai. Tai aišku, dalis buvo katalikiškų, tai čia matosi Bernardinų vienuolynas, bet čia unitam priklausė pastatai skirtingi ir moterų, bazilijonų vienuolynas matomas. Tai iš tikrųjų tas kompleksas, ką noriu pasakyti, tikrai įspūdingas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekste. Čia pavyzdžiui Volną, man teko lankytis, kada rašiau disertaciją, aplankiau, tai iš tikrųjų tu ateini ir dar tokių yra labai pavyzdžių. Pavyzdžiui, kai mes kalbėsime apie tą švenčiausios trejybės bažnyčią, tai cerkvę arba bažnyčią, štalis koreliuoja, tai įėjus į vidų tu dabar nieko nebepamatysi. Viskas buvo taip nušluota, suniokota, kalbant apie inventorių, kad tu daugiausia bandai suvokti iš architektūros, iš kažkokių restauracinių elementų, bruožų. O pavyzdžiui, tarkim, Volna, tai tu įeini į vidų, jinai dabar yra valdoma stačiatikių. Bet jūs dar matot visus elementus likusius, nuo kryžių iki kitų atskirų detalių, tai įeini į vidų, tu matai pastatytą dabartinį ikonostasą, kuris dengia būtent tą unitinę, senąjį. Ir daug kitų tokių elementų, kurie, iš tikrųjų yra išlikę. Tai tiesiog tos stačiatikiškus dabartinius 19 amžiaus elementus nuimtum ir atsivertų iš tikrųjų visas tas senasis paveldas, jis nėra sunaikintas, jis tik uždažytas, kažkaip nubalintas, kad jis nekristų į akis, nebūtų matomas per daug. Tai čia Volna, arba pavyzdžiui Barūnai, dabartiniai Baltarusiai, visai tarp kitko netoli Lietuvos sienos, aš nežinau, kokie 10-15 km šalia pat. Čia irgi aš esu buvęs, tai dabar tai yra katalikų bažnyčia, 19 amžiuje buvo paversta į stačiatikių cerkvę ir yra išlikęs irgi šalia mūrinis, pakankamai nemažas buvęs bazilijonų vienuolynas, kur jis yra apleistas šiandien. Aš ten kažkaip išdrįsau, aš keliau vienas tada, kai rašiau disertaciją ir tiesiog apvažiavau visą tą vakarinę Baltarusijos dalį. Tai įlindau į tą vienuolyną apleistą, buvo nelabai jauku, bet smalsumas, kaip sakant, nugali, tai buvo aišku nejaukiausia turbūt įlysti rūsį su prožektorium, bet apėjau tą irgi, tai turėjau tokios kažkaip garbės pasižiūrėtų pastatų. Ir tarp kitko, kai jūs būsit prie to buvusio bazilijono, esamą bazilijoną, irgi galima sakyti vienuolyną, bet dalis, aišku, jo nebėra valdoma tiesiog pačių bazilijonų. Bet labai architektūriškai netgi, labai panašus statybos laikas, tų pastatų tikrai turinčių bendrų bruožus yra Baltarusijoje dabartiniai daugiau ir su Vilnium. Vėlgi mes kalbam, ką aš noriu pabrėžti, mes kalbam apie tą patį regioną. Nors jis skiriasi kalbiškai, kažkiek kultūriškai, etnografiškai, bet iš tikrųjų netgi čia, pavyzdžiui, čia yra ta pati Vilniaus vaivadija iš tikrųjų
istoriškai ir, na, tik tai šita va dabar siena, kuri ties medininkais atsiradus, tokia yra viską uždaranti ir dar truputėlį sujaukusi protus, nes sovietinė mokslo tradicija iš tikrųjų dar formavo tokius tam tikrus kanonus, kad kada tyriamas kažkoks klausimas, negalima užeiti už LTSR, pavyzdžiui, arba Baltarusijos tarybų, būtent socialistinės respublikos ribų. Ir tada tu netiri viso ploto. Ir tada, kai mes turim, pavyzdžiui, daugybę knygų, nu, tarkim, Lietuvos architektūros istorijos leidinys, ten išleistas jau 80-ų pabaigoje, tai dar šiek tiek paliečiama LDK viduramžių pilių, ten paminint Lydą arba dar kažkokius, bet jeigu kalbame apie ten 17-18 amžiaus architektūrinius reiškinius, tai visiškai tas praignoruota ir mūsų sąmonė irgi to per daugelį metų nebėra. Tai pamažu šiek tiek keičiasi, tai vat, ką aš ir noriu pasakyti, tai Vilnius yra didelio regiono centras, didžiulio regiono centras. Didžiulio regiono centras, kuris, na, architektūriškai, įvairialybiškai tikrai turėjo didelį įtaką ir mes, kada kalbam apie Vilnių, kada mes reprezentuojam Vilnių kaip miestą, na, mums reikėtų to nepamiršti. Ir jis nėra dėl to Ryga ar Talinas, kad tiesiog mes kalbam apie kažkokį ten prekybos kelią vieną, ten kažkokį Dauguvos, ten, nežinau, maršrutą ar dar kažką. Tai yra, na, iš tikrųjų buvusi valstybės sostinė, kuris suformavo, net iš esmės tos valstybės veidą, o tas veidas iki šiol juntamas architektūrai. Dar pridėsiu, pavyzdžiui, Rytų Prūsija, kuri man yra artima tema, tai iki šiol tai važiuoja, tarkim, į buvusią Rytų Prūsijos teritoriją, tu iš karto atpažįsti čerpinius stogus, raudonų plytų architektūrą, tu matai iki šiol, kad yra likusi, nepaisant to, neliko gyventojų, tu matai tam tikrus architektūrinius bruožus, kurie indikuoja, kad tai jau ta senoji teritorija. Va šitas Vilniaus barokas irgi indikuoja iš karto akivaizdžiai, kad tai yra buvusi Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Kada tu tos bruožus atpažįsti, tai net dabartiniai Rusijos teritorijoje, tai koks nors, nežinau, vienas iš ten eilinių miestų pakraščio buvusių, irgi tu gali iš architektūros iš karto pasakyti, kad tai buvusi LDK dalis. Taip, tai apie tai mes šiek tiek pakalbėjom. Na ir Vilniaus cerkvės, tai yra, pakalbėsime apie 4 tas cerkves. Iš tikrųjų, jeigu taip kalbėti apie visą kontekstą stačiatikišką, tai jų buvo dar gerokai daugiau, bet būtent tos 4 cerkvės tokios yra kaip ir išlikusios, kaip ir matoma šiandieną labai ryškiai Vilniaus senamiestyje. Ir iš tikrųjų jos turi tą pirminį stačiatikišką pradą, bet tuo pačiu buvusios unitiškos ir labai aiškiai egzistavo toje unitiškoje tradicijoje ir organizacijoje. Ir tas 19 amžius nulėmė, kad labai skirtingi vaizdiniai buvo suformuoti tų cerkvių ir tas pakitimas labai šiandien aiškus. Tai vat, pavyzdžiui, dabar aišku grįžtam prie švenčiausios trejybės pačios cerkvės, tai jūs, kada nueisit į tą patį pastatą, į bažnyčią, tai jums daugiau mažiau parodys, sakysim, čia va gotikiniai elementai, ten kažkoks atsidengęs sienos mūras, 16 amžiaus pradžia, bet kai tu vaikštai supras tą pastato vaizdinį, ne visai yra aišku, nei kokios dydžio buvo, akivaizdžiai iš galo pastato mes matom tas 3 apsidės, kurios buvo išsaugojusios tokį akivaizdžiai bizantišką netgi idėją, tradiciją. Galima nustatyti to pastato daugiau mažiau matmenis pirminius, kada jinai buvo pastatyta, aukštingumą, langų vietas, išėjimus, bet vizualiai tu neturėdamas kažkokių bazinių žinių, tą vaizdą susiformuoti yra pakankamai sudėtinga. Tai šitas vaizdas, kurį aš nupaišiau, tai iš tikrųjų jo visas pagrindas tai yra, tuoj dar čia parodysiu, tik tai kažkaip man čia skaidrės truputį susipainioja. Jo, gal čia šitą. Žodžiu, parodysiu po to. Tai šitas vaizdas yra suformuotas iš būtent 1600 metais tokios nupieštos, pakankamai įspūdingos Tomo Makovskio panoramos Vilniaus, kurioje matosi
aukštai kylantis pastatų bokštai, kai kurie pastatai, kurie šiandien absoliučiai neatpažįstami, skaitant ir šitą pastatą, Vilniaus rotušę su bokštu, žemutinę pilį. Tai ten irgi labai aiškiai vaizduojamas statinys, tai yra su aukštu frontonu, netgi su tam tikrais pinakliais, kampiniais, tais šonuose bokšteliais, kurių elementai iki šiol yra išlikę. Ir labai intriguojantis dalykas yra dabartinė varpinė, kuri, kai mes einam jinai, Vilniaus senamiestį nelabai dominuojant, išskyrus gal kai eini didžiąją gatvę, tu pamatai bazilijonų vartus, pro kuriuos jūs praeisit, ir šiek tiek už bazilijonų vartų kylantis dabar kaip tik renovuotas tas varpinės bokštas. Bet 17 amžiaus būtent pradžios Vilniaus miesto panoramai šita varpinė vaizduojama faktiškai dvigubai aukštesnė. Yra didelis klaustukas, ar tas varpinės bokštas buvo su mediniu antstatu, ar netgi turėjo kažkokių mūro bruožų, bet pats varpinės bokštas, ko gero, čia reikėtų net pabandyti susivesti perspektyvinius taškus, bet tikrai buvo matomas iš daugelio Vilniaus vietų, net aukštingumų, pagal tos piešinius matosi, kad sudarė tam tikrą konkurenciją ir Vilniaus rotušės bokštui. Mes dabar rotušės iš vis bokšto neturim, bet toks tas buvo vaizdinys. Tai o pats, aišku, cerkvė, šitų mūrinių cerkvių statyba yra padiktuota būtent Oršos mūšio pergalė, Ostrogiškio ir, Rusėno, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Rusėno. Ir čia yra vienas iš tų dalykų, kada Lietuvos didžioji kunigaikštystė plečiasi, tarkim, 13-14 amžiui, prijungdama tas rusėniškas teritorijas, vienaip ar kitaip formuojasi tam tikra valstybės tradicija, kada toj valstybė iškyla ne dėl turbūt ne dėl religijos, ne dėl kažkokių kalbinius ar kažkokių kitų skirtingų įsitikinimų žmonės, bet būtent dėl savo gabumų. Ir Konstantinas Ostrogiškis buvo ta asmenybė, kada stačiatikis iš esmės tampa Lietuvos didžiojo etmonu. Tai nėra absoliučiai dažnas dalykas, tai yra daugiau visiškai išimtis. Ir pergalė pasiekta, Oršoje iš tikrųjų iškelia iš daugelio Lietuvos didžiosios kunigaikštystės etmonų aukščiau visų. Ir kitas dalykas, mes žinom tai, kad Vilniuje ir kitose Lietuvos vietose jau nuo 15 amžiaus iš tikrųjų iš stačiatikius pradėta žvelgti šiek tiek įtariai. Tai yra dėl didėjančios Maskvos įtakos, Maskvos tos vadinamos, jinai visą laiką turėjo tokią suformuotą viziją, kad jinai kažką gina kitose žemėse, kad ir kabutėse, tai taip pat pavyzdžiui ta idėja, kad mes ginsim stačiatikių teisės, tai dabar mes girdim truputį panašioj formai tam tikras savokas. Tai pavyzdžiui Vilniaus mieste, kaip ir kitur, buvo uždrausta jau nuo 15 amžiaus statyti naujas cerkves. Jeigu tas cerkvė yra statoma, tai jinai kažkur yra kuriama už miesto, toks daugybė ribojimų, bet būtent Ostrogiškio pergalė, būnant stačiatikiui, leista pastatyti, funduoti net kelias cerkves naujai Vilniaus centre, senamiesčio teritorijoje dabartiniai, tuo metu tiesiog miestas buvo pats esmė, pats centrinė dalis. Ir, iškyla pastatas, jūs vizualiai dabar eitumėt, nežinotumėt, kam priklauso, kokiai konfesijai pastatas ir sakytumėm, kokios architektūros pastatas, kam priklauso, kokiai konfesijai statinys. Nežinau, turbūt eilinė gotikinė bažnyčia, turbūt tas vaizdinys. Tai irgi labai be galo įdomus šitam kontekste, bet būtent tokiam centrinės Europos kontekste reiškinys. Tokių pavyzdžių, aišku, galima aptikti ir Lenkijoje, ir kitur, bet yra žymiai mažiau išreikšti. Tai Vilnius tikrai yra šituo klausimu unikalus miestas. Ir taip, tai gotikinė iš esmės cerkvė, kurią jau 1600-osius perėmė unitai. Ir jinai iš tikrųjų, kalbant apie visas tas Vilniaus niokojimus, netektis, karus, gaisrus, irgi keitė tą savo veidą lygiai grečiai taip, kaip ir kito Vilniaus veidas.
Tai čia jinai niekaip neišimama, niekaip neatskiriama nuo Vilniaus viso bendro audinio. Ir vienas iš tokių vaizdinių, ir aš nesu dar taip užsiėmęs detalizuoti, pabandyti tikrai tai būtų įdomu parengti rekonstrukcinį vaizdą. Bet kai jūs dabar eisit pro Bazilijonų vartus, čia matome tokioje gana glausoj nuotraukai, pateksit į kiemą, tai įėjimas į patį pastatą bus pro čia. Jūs tiesiog pamatysit tokį portalą bizantinių formų, tokį nedidelį stogelį su bokšteliais ir nieko taip vizualiai iš to pastato labai aiškiai neižversit, jeigu eisit kažkur toliau, tarkim, didžiąją gatvę, nelabai matosi, išskyrus va šituos ryškius barokinius bokštelius. Bet kas yra labai svarbu, tarp šitų bokštelių iki pat Čiagino pradėto tų rekonstrukcijų vertimo į stačiatikių cerkves, derinant prie Maskvos architektūros braižo tą visą kompaniją, kuri iš tikrųjų visiškai padiktuota carinės administracijos buvo, kada buvo verčiama šitą buvusi unitų šventovė į stačiatikių cerkvę, buvo nugriautas toks milžiniškas, didžiulis barokinis frontonas. Jisai, galim sakyti, prilyginti galima daugeliui Vilniaus tokių barokinių bažnyčių, kaip pavyzdžiui, tarkim, Šventų Jonų bažnyčia, universiteto ar kitų, Glaubico statytų. Ir pavyzdžiui, toks labai įdomus konkurencinis dalykas yra, kad, tarkim, čia visai šalia buvo Šventos Dvasios cerkvė. Tarp kitko, jinai irgi atrodė labai aiškiai turėjusi barokinių bruožų. Tik tai dar 19 amžiaus pirmoji pusė taip nurekonstruota, kad priderinta dar prie kol kas tuo metu carinei imperijai vyravusių cerkvių klasicizmo elementų. Bet išėjus, tarkim, stačiatikių dvasininkui į kiemą iš Šventos Dvasios vienuolyno, tau tiesiog atsiverdavo spūdingas vaizdas į tą švenčiausios trejybės cerkvę, tai yra ne tik į tos du bokštelius, bet ir tą milžinišką frontoną. Ir jisai tikrai buvo matomas nuo Didžiosios gatvės ir aš kažkaip palinkėčiau ateityje padaryti tokį aiškesnį, detalesnį tyrimą. Yra Vilniaus panoramų, kai kurių ir vaizdinių, kur tą frontoną siluetą galima netgi dar aiškiau išryškinti. Galbūt dar yra kokios nors ikonografinės medžiagos, kokios mes nesam aptikę, ar ne, jeigu jinai kažkur egzistuoja, kažkur nugulusi archyvose. Bet tai buvo iš tikrųjų toks, vienas iš tokių Vilniaus baroko tikrai perlų, kuris, sunaikintas yra būtent pradėjus tai, kas buvo pradėta, ne tik sunaikinus unitų visą organizaciją, uždarius Bazilijonų vienuolynus, bet ir iš tikrųjų, ką aš ir pradžioje kalbėjau, kada buvo masiškai uždaromi vienuolynai. Dabartinė Baltarusijos teritorijoje lygiai taip pat kentėjo ir eilė visa ir katalikų bažnyčia. Kada prasidėjo pats tas rusifikacijos didysis bumas po 1863 sukilimo, tai čia dar aš kalbu apie katalikų bažnyčias, bet unitai jau buvo sunaikinti, bet katalikai tam kontekste irgi yra svarbu. Tai buvo netgi keliamas tokios idėjos, kad iš vis reikia panaikinti katalikų bažnyčias, paliekant tik tai po kelias apskričių centrų, po vieną kokią apskričių centre arba gubernijų centruose, kad šitą kraštą iš esmės sustačiatikinti. Tai aišku, pirmas dalykas, kodėl dabar tampa taikiniais tiek unitai, tiek katalikai. Tai pirmiausia, labai viskas paprasta. Rusijos imperijoje visa valdymo sistema yra vertikali. Tai yra viską valdo kažkur aukštai esantis saras. Iš principo dabar turbūt nelabai irgi kuo skiriasi. Ir lygiai taip pat Maskvos patriarchatas, kuris veikia, kuris valdo stačiatikių visą organizaciją, tai yra mintis ir protus tos imperijos žmonių, jis irgi yra tiesiogiai pavaldus Rusijos carui. Tai yra, kad ir kokią politiką bevykdytų Rusijos imperija, kad stačiatikių bažnyčia, kaip būdama paraleli kažkokia ministerija tiesiogiai prišlieta prie valdžios, jinai lygiai tą politiką vykdys irgi. Ir ją per tokią ideologinę prizmę pateiks visuomeniai ir kad lygiai dabar tas pats vėl vyksta karas Ukrainoje. Maskvos iš esmės patriarchatas visą tai pateisina ir vos nevadina šventu
karu, kas yra siaubinga. Tai va, o kuo neįtinka unitai su katalikais, tai va, tai kai tu valdai visą imperiją, tą didžiąją vertikalę, šitas regionas, tiek buvęs unitiškas ar dar išlikęs ir katalikiškas iš tikrųjų, tai visa valdžia kur centras? Roma. Ir tu, gali labai įvairių būdų ieškoti, kaip paveikti tuos ar vienuolijas, ar tuos pačius elementarius parapijų kunigus, bet faktas, kad jie nėra tiesiogiai priklausomi nuo valdžios. Ir buvo aišku imamasi labai įvairių sprendimų, atimant bažnytinę žemę, ten paskiriant tiem kunigam algas valdiškas. Daug įvairių sprendimų ieškota, bet pagal visą pačią idėją vis tiek valdžia yra ne pačios Rusijos imperijos, visos aparato rankos. O unitai iš tikrųjų tampa pirmuoju taikiniu ir iš tikrųjų masiškai vyksta unitų vertimas į stačiatikius, aišku, jau nekalbant apie jokią Kijevo metropoliją stačiatikišką, o tai yra jau grinai Maskvos ta patriarchato valdžia. Ir absoliučiai visos, bent jau dabartiniai Baltarusijai cerkvės, tos unitiškos cerkvės buvo perimtas stačiatikių. Ir tada toliau yra kas daroma, tai mes turim tą kitą vizualinį dalyką, tai yra architektūra, tai yra kraštas, ką aš jums norėjau pasakyti, identitetas, samprata, kai tu vizualiai matai savo miestelius, gyvenvietės, kurios skiriasi nuo turbūt kažkokios ten tos okupacinės struktūros, kurie ateina, ir reikia suformuoti tam tikrą maskvietišką tų cerkvių stačiatikių valdomų vaizdinį, tai vaizdą, architektūrinį vaizdinį. Tai kas yra daroma? Tai jeigu, pavyzdžiui, katalikų bažnyčiose irgi labai dažnai buvo daroma, tai pavyzdžiui, jeigu yra, tarkim, dvibokštė struktūra, priekį, kaip ir tos unitų valdytos bazilijonų bažnyčios cerkvės, taip ir ten dažnai būdavo tiesiog nugriaunami du bokštai ir tada bandoma kažkaip suformuoti tokių 5 kupolų sistemą. Tarkim, centre didysis kupolas ir iš šonų po 2 kupolėlius, tada bandyta tokį formuoti vaizdinį, kad tai yra kryžminis tas kupolinis planas, kas būdinga būtent Rusijos žemių cerkvėms. Ir, kas čia atsitinka? Tai yra, pavyzdžiui, šitojo švenčiausios trejybės bažnyčioje, cerkvėje, dominavęs buvęs frontonas, jis iš karto turi aliuziją į katalikų bažnyčias, jisai buvo nugriautas, tada palikti šitie bokšteliai tik dėl to, kad buvo idėja tada suformuota 4 bokštelių sistemą, 4 kupolų sistemą ir dar šone va čia priekį, kai jūs ateisit, atkreipkite dėmesį, yra 2 pastatyti tokie nedideli bokšteliai priekį. Ir aišku, toks butaforinis didžiulis kupolas, matosi Čekinas, kai mąstė apie šitą bendrą vaizdinį, jisai bandė dar vis tiek pritraukti prie to barokinio charakterio šitų bokštelių, bet iš tikrųjų šitas kupolų statymas per visą tą vadinamą šiaurės vakarų kraštą, tai buvusi Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, buvo labai paplitęs reikalas ir tai nėra mūrinis kažkoks kupolas, jie būdavo pastatomi iš medžio arba metalo kažkokios konstrukcijos, apsiuvami skarda, suformuojamas toks butaforinis vaizdinys. Ir, tarp kitko, kada po to, tarkim, Lenkija arba Lietuva irgi, tarp kitko, kada vėl periminėjo tas uždarytas katalikų bažnyčias ir vertės atgal, vėl iš cerkvių į bažnyčias, tai buvo visai nesudėtinga nuardyti juos. Tai va šitas irgi kupolas lygiai toks pats buvo pastatytas didžiulis. Matot, iškart kaip dominuoja miesto panoramai. Cerkvės iškart tas vaizdinys. Ir, iš tikrųjų buvo labai vizualiai pakeistas tas pastatas, iš tikrųjų nuniokotas, apie vidų jūs dar kai vaikščiosit, pamatysit, kokių ten netekčių yra, iki šiol jos net akivaizdžiai matomos ir tas restauravimo procesas dar užtruks daugybę metų. Bet kalbant apie tą bendrą vaizdinį, tą barokinį Glaubico sukurtą vilnietiškai tą charakterį pastatą, tai mes dar
mes turbūt galėsim tik dar pasvajoti, jeigu ten kalbėti apie, pavyzdžiui, frontono atstatymą arba kitus dalykus, nes mes tiesiog tos medžiagos nebeturime detalios, kas prarasta. Dabar toliau dar kalbant apie Vilniaus kontekstą, kiek aš čia turiu laiko, kad neužsipliurpčiau. Irgi labai įdomus pastatas, irgi statytas tom šitoj pačioj 16 amžiaus pradžioj, dabar einant palei Vilnelę, toks irgi kaukazietiškos net išvaizdos su tais rusiškojo stiliaus elementais statinys. Ir kai jūs einat palei Vilnelę, atkreipkite dėmesį, yra atidengti tokie zondažai. Ten akivaizdžiai matomi gotikiniai senojo pastato bruožai. Ir vėlgi, kalbant apie tą statinį, kaip jis atrodė, kada buvo statomas, tai jo vaizdinys visiškai yra kitas, visiškai kitoks. Gotikinė milžiniška šventovė, vizualiai pagal tam tikrą matomą ten piešiniuose pinaklių sistemą, pagal tam tikrus kylančius elementus. Netgi, galim sakyti, turėjo tam tikrų aliuzijų su tos liepsnojančios gotikos elementais, nes šitas, tarp kitko, cerkvės yra statomas panašiu metu, kaip statoma Šventos Onos bažnyčia. Tai tokių elementų, bruožų irgi tikrai šituose pastatuose buvo. Ir dar vienas dalykas, jinai buvo statoma prie pat, jinai statyta kaip tokia soborinė cerkvė, vienas iš stačiatikių centrų. Ir buvo statoma prie pat gynybinės sienos Vilniaus. Tai vat, kaip dabar einat iš galo tos cerkvės, tai palei jūs iš tikrųjų einat buvusios gynybinės sienos irgi ruožė. Ir jinai buvo lygiai taip pat kaip ir Bernardinų bažnyčia, kuri turi šaudymo angas viršuje. Labai tikėtina, kad šita cerkvė irgi jas tokias turėjo, nes tiesiog iš jos aukštingumas, ta prasme, netgi jeigu priešas supa iš Vilnelės pusės, labai akivaizdžiai tinkamas gynybai statinys. Tai irgi, kaip matot, absoliučiai kitokio charakterio pastatas. 18 amžiuje, 17-18 amžiuje irgi šitą pastatą valdė unitai. Tačiau po būtent 18 amžiaus jau pabaigoje vykusio gaisro pastatas buvo apleistas. Jis toks tikrai buvo blogoj būklėj. Žinant tai, ką unitai patys išgyveno, būtent atėjusi cariniai valdžiai irgi turbūt daug kalbėti nereikia. Vilniaus universitetas perėmė šitą pastatą ir buvo čia rekonstruotas klasicizmo stiliumi tas statinys ir buvo sukurtas toks visiškai klasicinio vaizdo Vilniaus universiteto anatomikumas. Na, o dar visai šalia šito pastato, kur dabar tiesiog ten yra pieva, einant į užupį, stovėjo irgi pastatai, visur buvo tankiai užstatyta teritorija ir čia vat yra vienas iš paveikslų 19 amžiaus antros pusės, neva čia gotikinės to būtent Spaso cerkvės irgi liekamas. Tai tų cerkvių tinklas buvo didžiulis Vilniuje, jeigu kalbant apie stačiatikiškas, tai čia vat palaukit. Vienu žodžiu buvo apie 14 tų cerkvių ir mažų, ir didelių, ir netgi tokio pakankamai mažo tūrio. Nors tiesą pasakius, man žiūrint į šitą ikonografiją, tas pastatėlis labiau panašus į eilinį Vilniaus miesto gotikinį statinį. Ir ikonografija būtent tame 18 amžiuje labai miglota yra. Va čia pasirodančių tokių ikonografinių vaizdinių, tarsi su barokiniu frontonu, bet labai diskusinis vaizdas, kaip iš tiesų tas statinys atrodė, bet būtent jau rekonstruotas į cerkvę šitas pastatas buvo irgi to paties Čiagino projektais. Tarp kitko irgi labai įdomus dalykas. Rusijos imperija, kada ateina į Vilnių, vienas esminių dalykų, kada buvo suformuota idėja rusų pradų grąžinimo politikos, bandyti rodyti, kad va šitas cerkvės jau tikrai yra įrodymas to rusiškumo buvimo. Ir tarkim, paėmas šitą soborą buvusi, kuris tuo metu jau buvo iš vis klasicinės išvaizdos, tas anatomikumas griūvantis, jie bandė piešti visokias vaizdinius, kaip tos cerkvės galėjo Vilniuje atrodyti, tai ką aš ir kalbėjau, su kažkokiom 4-5 kupolų sistemom, su centre kažkokiu ten tuo buvusiu esminiu centriniu kupolu, kaip dabar čia yra padaryta. Tokia istorijos perrašymo idėja vėlgi plėtojama
Ir iš tikrųjų čia, gaila neįdėjau to brėžinio, čia yra pjūvis rekonstrukcinis, čia matosi, kurie elementai turi būti pristatomi, čia tokie rožiniai, kurie originaliai buvo. Tai dar yra vienas brėžinys, kur buvo originaliai dar prieš rekonstrukciją šito pastato padarytas. Akivaizdžiai matosi, kad tiek ir centre, pačiam centriniai travėjai pastato irgi buvo standartinis, paprastas gotikinis šitas kliautas. Akivaizdžiai rodantis, kad jokio kupolo ten tikrai nebuvo ir tiesiog reikėjo pripiešti, sukurti kažkokią viziją, vaizdinį, kuriant tą rusišką imperinį naratyvą šitam kraštui, kad šitas cerkvės neva buvo statomas kažkokių atvykusių vos ne maskviečių su maskvietiška tradicija, architektūrinė idėja. Ir tas Vilniaus gotikinis vaizdinys absoliučiai ignoruotas, netinkamas, nieko bendro neturintis su imperiniu naratyvu. Tai va, tai šiuo atveju, ką aš ir noriu, kalbėdama šitoj paskaitoj, pasakyti, kad kai mes kalbame apie Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, jokių būdų negalima sakyti, kad stačiatikiai LDK Kijevo metropoliai yra kažkuo blogesni, arba kažkokie antivalstybiniai, dar kažkokie. Tai yra buvusios irgi valstybės integrali dalis. Yra religiniai tam tikri konfliktai, kai mes, čia, bet lygiai taip pat mes galim kalbėti ir apie liuteronus, protestantus ir visus kitus. Bet Rusija, kada jau kai ateina kaip imperija, paima tą LDK stačiatikišką elementą ir jį paverčia savu, nors jisai nė velnio nebuvo savas. Tai kaip pavyzdys tas pats Ostrogiškis, kuris Oršos mūšį pats kariauja prieš Maskvos didžiąją kunigaikštystę. Tai va, tai pavyzdžiui, Paraskevės cerkvė irgi, tarp kitko, ko gero viena seniausių cerkvių, čia stovinti dabar irgi Pilies gatvės aplinkoje, jos vaizdas, kaip jinai atrodė, absoliučiai yra miglotas. Šitas piešinys, kuris Trutnevo ir ten kitų yra rodomas, vaizduojamas, neva iš kažkokio ikonografijos šaltinio, irgi labai yra sudėtingas, nes iš tikrųjų datuojamas neva čia yra 19 amžiaus pradžioj, taip atrodo. Bet iš tikrųjų, kada mes žiūrime Vilniaus planus 19 amžiaus pradžioj, visus šitas cerkvės pastas buvo visiškai apstatytas kvartalo, ta prasme, visiškai kvartalė buvo nematomas, be jokios perspektyvos, užgožtas kitų statinių ir tokio vaizdo tiesiog negalėjo būti. Tai čia yra tokia iliuzija, matosi kažkokius netgi ir barokinius elementus, čia matome, iš tikrųjų tokius romaninius, būdingus, bizantiniai tradicijai elementus, kažkoks frontonas, tarsi renesansinis, gal nuverstas su barokiniu kažkokiu vaizdiniu, tarsi lyg ir kurtas kažkoks tas vaizdinys artimas Vilniui ir galimas Vilniui, bet vizualiai, kas buvo pateikiama tose Vilniaus vadovėliuose, giduose, to meto caro, jis tiesiog negalėjo toks tuo metu būti, nes realybė buvo tai va tokia, yra eilė ikonografijos šitos cerkvės, kur yra tiesiog eilinė iš vienos iš pastatų išklotinė siena, griūvantis apleistas statinys prie esamo siuvėjo skersgatvio. Ir štai, iš va tokios ikonografijos mes padarom sprendimą rusiškų pradų grąžinimo politikoje. Sukuriamas iš vis naujas pastato vaizdas, iš tikrųjų nieko bendro neturėjęs su tuo statiniu, išskyrus galbūt tūrio elementus. Nors aš kai bandžiau susivesti galus, ten dabar yra, kai einat prie tos cerkvės gatve, yra neva tas skersgatvis parodytas grindinyje buvęs, kad maždaug šita cerkvė dabartinė pastatyta net visai ne toje vietoje, kur buvo ta senoji. Bet iš tikrųjų, kai susivedi senosius planus, panašu, kad ko gero toj vietoje. Ir iš tikrųjų būtų vertinga, reikalinga padaryti archeologinius, architektūrinius šito pastato tyrimus, paieškant, galbūt yra iš tikrųjų to senojo mūro, galbūt nedaug, bet iš tikrųjų tai yra viena seniausių cerkvių vietų, bent jau Vilniuje. Pavyzdžiui, kapinynas čia su stačiatikių bendruomenė datuojamas jau 13 amžiaus pabaigoje. Tai yra tikrai labai be galo reikšminga ir įdomi vieta, o kalbant apie unitus, nepaisant to, kad tai jau buvo griūvantis pastatas 19 amžiuje, visa ta teritorija priklausė Švenčiausios Trejybės, būtent cerkvei, bazilijonam ir buvo jų administracija.
Na, Mikalojaus cerkvė irgi tas pats 16 amžius, dabar prie Rotušės aikštės stovintis toks keistas, irgi visiškai Maskvai, Maskvos architektūrai būdingas, rusiškam stiliui būdingas statinys, turintis 3 apsidas gale, čia tokių buvo irgi diskusijų, kad ne va tas 3 apsidas iš galo suformuotos, čia matomas nuotraukoje, čia išvis netgi per Čiagino vykdytą rekonstrukciją, atseit pritraukiant tą pastatą prie to, na, labiau bizantinio vaizdinio, bet iš tikrųjų tai yra išlikęs dar to Tišetskio darytas brėžinys. Čia, žiūrėkit, ar jums panašu čia į kažkokius, na, nekatalikiškus maldos namus. Tai va čia yra buvusi parapinė Unitų cerkvė Vilniuje, visiškai barokinio vaizdo statinys ir va šitam brėžiny matomas tas 3 apsidės išlikusius turbūt nuo gotikos laikotarpio su va čia to šone esančiu bokštu. Dar įdomiau yra tai, kad pati šita bažnyčia arba cerkvė Unitų jau parapijos, jinai buvo dar uždaryta taip nuo gatvės. Jinai, įsivaizduokit, išeinat iš to dabartinio Pacų viešbučio, tiesiog jūs atsiremiat į pastatų sieną ir iš to pastatų tas barokinis bokštas gražus kyla ir yra net išlikęs brėžinys tų pastatų, tai jūs tiesiog iš gatvės turėdavot praeiti promą, patekti pagrindinius vartus, čia man netgi matosi kur laipteliai, net kažkokia galerija buvo tarp tų statinių. Ir, na, toks irgi šiaip būdingas Vilniui reiškinys, kad, na, bažnyčios nėra kažkokiu su atitvertų didžiuliu šventorium, ten plotu, kur būtų matoma iš visų skirtingų perspektyvų, skirtingai nei ką darė būtent tos 19 amžiaus rekonstrukcijos. Tai va dar čia pavyzdys, va šita cerkvė, kada buvo rekonstruota, tai irgi buvo išgriauti visi pastatai aplinkui, kurie buvo stovėję, kad tik tai matytųsi iš visų perspektyvų, iš planų, iš gatvių. Tai va lygiai tas pats yra daroma ir su Švento Mikalojaus cerkvės pastatu. Tai va pirmiausia, na, tas išgriaunamas priekis su pastatais ir vėliau pastatas rekonstruojamas irgi į tą rusišką stilių, kad, na, Rotušės aikštėje tas pastatas, na, būtų kuo aiškiau pastebimas ir matomas. Na, čia yra mano daryta irgi būtent tos parapinės Unitų cerkvės bažnyčios arba cerkvės vaizdinys, tai yra brėžiniai. Na, tas barokinis vaizdas labai aiškus, labai gana nesudėtingai rekonstruojamas. Apie vidų iš tikrųjų sudėtingiau būtų kalbėti, kas ten vidų yra buvę, tų rašytinių šaltinių faktiškai beveik nėra. Bet iš tikrųjų irgi įstabus dalykas. Aš kažkaip, kai dirbau universitete, kai varčiau tuos, ten yra architektūros brėžinių tokia kolekcija, ir ten, man rodos, net neparašyta tiksliai, kas čia per statinys. Ir aš taip nustebau, kad tie baroko, na, kas tyrinėjo tą Vilniaus baroką, kažkaip net nebuvo užkliuvę už šito brėžinio. O Lenkų dar tyrėjai, Marmureliovskis, man rodos, buvo publikavę šitą straipsnį dar 40 berods metais. Ir po to, na, dingsta. Vėl tas kažkaip pamirštama, nebekalbama, bet vėlgi labai įdomu. Na, mes kalbam apie šitos maldos namus, kurie patiria grinai Lietuvos didžioji kunigaikštystė turinčius labai aiškiai kismo, architektūrinio kismo bruožus, kurie yra natūralūs visam regionui. Jie nėra kažkaip išskirtiniai, jie ne kažkaip disonuoja nuo kitų pastatų. Tai yra arba, na, vyksta barokinis Vilnius, arba vyksta prieš tai gotikinis, po to barokinis Vilnius. Ir tie maldos namai visiškai nedisonuoja taip, ką daro carinė administracija, kurie šitos maldos namus iš tikrųjų pastato jau kaip carinės imperijos simbolius. Ir aš dar galiu pasakyti tą, kad galiu pacituoti šitą generalgubernatūros dokumentus. Tai negana to, kad buvo tokie dalykai daromi, bet dar buvo masiškai statomas tos cerkvės visiškai nepriklausomai, ar yra tų stačiatikių parapijiečių ar ne, nes buvo toks labai aiškus apibrėžimas, kad
Pravoslavų cerkvės turi būti statomos kaip rusų tautos atgimimo paminklai senajame rusų šiaurės vakarų krašte. Pravoslavų cerkvės turi būti statomos geriausiai matomai vietai, kaip pridera rusų šventovė. Turi būti statomas visur, kur vyksta turgus, visuose valsčių centruose, apskričių centruose. Ir tai nieko bendra neturi su religija, iš tikrųjų. Tai yra tokie simboliniai, imperiniai statiniai, kuriuos iš tikrųjų, tarkim, Lietuvoje, tarpukario Lietuvoje, net kai dar buvo ta labai gerai likusi atmintis, tai pirmiausia, pavyzdžiui, tarpukario Lenkijoje masiškai griovė, tiesiog masiškai griovė, kaip Lenino paminklus, pavyzdžiui, iš Varšuvos centre stovėjęs milžiniškas soboras, tiesiog buvo susprogdintas priešais Saksų rūmus, prieš karališkusius rūmus. Dešimtimis buvo griaunamas tose miestelių centruose, Lietuvoje irgi pravoslavų cerkvės buvo nugriautos Kretingoje. Dabar, kas esat Kretingoje, tai nuvažiuoja, turbūt galite atkreipdėmės, to aikštėje, tai dabar ten nieko nėra. Zarasuose centre, Šeduvoje, Biržuose, dar kažkur, jų galima suvardinti, man atrodo, apie 10. Ir, tarkim, pavyzdys lygiai taip pat Merkinėje. Irgi buvo nugriauta senoji miesto rotušė, nes jis tiesiog stovėjo centre ir jos vietoj pastatyta pravoslavų cerkvė tipinio projekto. Na ir miestelėnai tarpukariu buvo net surinkę parašus, kad mums ir taip tiesiog įrašo. Mums gėda turėti rusicizmo propagandos paminklą, žodžiu, miestelio centre. Ir, taip ir veikia ta Maskvos, ta politika. Ir vėlgi grįžtant dabar čia, vėlgi, kai aš kalbu apie LDK, stačiatikius, ar unitus, ar nesvarbu, kokia tai būtų konfesija, bet tai buvo vis tiek, valstybiškai mąstanti kažkokia bendruomenė, turinti savo sąsajas, tradiciją. Ir dabartinė, tarkim, pas mus stačiatikių organizacija, jinai tiesiog yra pavaldi Maskvai ir tai nieko bendro neturi su senaja valstybė. Tai tą reikėtų permąstyti mūsų, popam, kurie ten, ta prasme, kad ir šitas pastatas, kurioje pusė yra, nes, taip tikrai tęsis ateityje nebegalės, žinant Rusijos veikimo principus, netgi žinant, kaip veikia Maskvos patriarchatas. Nes tu tiesiogiai priklausai institucijai, kuri tiesiogiai pavaldi, iš esmės, netgi sakytumėm, genocidą vykdančiai valstybei. Tai, baisu yra, baisu iš tikrųjų. Tai va, ir dar apie atgimimą. Tai jūs eisit, jūs išgirsit, tikrai dar pakalbėsit, aš čia neužtęsiu, nes dabar kiek čia liko 20 minučių, tai dar vis tiek reikia nueiti 14 minučių. Taigi vis tiek to pastato vyksta atkūrimo, pamažu vykstantis atkūrimo darbai, apie sovietmetį, ir jūs patys ten nuėję, kas esat buvę, tai taip žinot, bet visiškai tas, jau galutinai visiškai nukankintas statinys, galima sakyti taip. Bet nepaisant to kylantis iš pelenų, ta restauravimo programa tęsiasi. Iš galo pastato yra atidengti ir tiek gotikiniai akcentai, tos 3 apsidės be galo bizantinės įdomios, tie kampiniai bokšteliai, kurie toj rekonstrukcijų, kurioje aš rodžiau, irgi jie yra, matomi. Aišku, čia yra išlikęs tas dar barokinis kiek braižas, kada buvo rekonstruojama būtent į cerkvę, tai šitie, į stačiatikių cerkvę buvo šitie elementai, tarkim, kokošnico motyvas, tai čia visiškai absoliučiai būdingas pravoslavų cerkvėm. Ir šitas toks bizantinis, jisai galbūt neutralesnis, bet jis irgi yra įrengtas jau 19 amžiuje portalas. Ir be viso to, aišku, atidengiamų, netgi sakyčiau, renesansinių, netgi tokių tokio laikotarpio freskų, tos sienės tapybos, dabar dar yra vystamos tos idėjas ir apie vitražų kūrimo projektus, tai šią dieną jau 9 yra. Ir paskutinis, kuris dabar įgyvendinamas, tai yra Vyčio sugrįžimas pas bazilijonus, galima taip įvardinti. Vyčio atributas tarsi buvo fiksuotas rašytiniuose šaltiniuose buvęs šitoj šventovėj, tokį rodantis akivaizdžių ryšį sąsają su Lietuvos didžiąja kunigaikštyste. Tai tas vyksta, aš manau, kad jūs dar išgirsit tą pasakojimą ir galėsit detaliai dar pačiupinėti tas sienas, kurias
verta, be galo įdomu ir aš netgi sakyčiau, kartais kai kurios vietos, kai kurie pastatai yra tvarkomi, kartais nereikėtų juos per daug perrestauruoti, tai yra per daug išblizginti, palinkėčiau turbūt to, kad nenueitume visai į tokį, kad reikėtų vis dėlto palikti tos praeities, kartais ne visai geros praeities, kartais ir kažkokio mūro elemento didelių aiškiai rodančių, kai kurių net nerestauruotų freskų dalių, nes tai tuo pačiu rodo ir kokia realiai buvo šitos šventovės praeitis ir kitas dalykas tai yra puikia architektūros mokykla. Nes tu, matydamas labai skirtingus tos raidos etapus, įtakas, net politinės įtakas į pastatus. Įsivaizduojate, architektūra yra politikos, per okupacijas net politikos įrankiai. Tai šitos dalykus galima atskleisti, parodyti ir šita šventovė, man atrodo, yra vienas tokių tikrai iš raktinių centrų Vilniuje, netgi ir Lietuvoje ir netgi galbūt to akcentavimo ir su Vyčio to akcentavimo ir vitražuose vėl reikėtų grįžti prie to, kad kažkaip per šitą šventovę rasti būdų atskleisti tą buvusi vis ryškiau buvusios visą tą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekstą, galbūt net ir padedant ir baltarusiams susiprasti, ir ukrainiečių, ta prasme, tas buvimas ir tas tautų, ta bendrystė, paminint ir kitas tas šventovės nusiaubtas, sunaikintas, kurios irgi netgi patyrė dar blogesnį likimą, neliko nei pėdsakų kai kurių statinių. Tai jinai toks tikrai gali tapti ir atminties, ir buvusios kančios netgi simbolių ir turbūt tikėkime šviesios Ukrainos ateities simbolių čia buvimų Vilniuje. Tai turbūt tiek. O 12, čia už 20 minučių, tai man atrodo pačiu laiku, nes tada dar vis tiek nueisit. Jo, klausimų, jeigu turit, tai... Aš keletą klausimų turiu, sakykit, Čiagino. Nedaug reikia, ne, pro šventos trejybos. Čiagino likęs, šitas akcentas viršuje. Tai čia jums galvo parodysiu. Tai visa šita viršutinė dalis ir šitas portalas. Tai šitie akcentai labai ryškiai matomi, bet šiaip jų nebėra tiek daug. Nes tas buvęs kupolas, kuris rodžiau, čia ta nuotrauka. Kur viršuje, ar ne? Tas butaforinis kupolas, kaip aš sakiau. Tai jisai iš pradžių buvo tai manoma, kad čia dar Lenkų laikais nuardė, bet aš kiek esu susivedęs fotografijas, ortofotografijas, tai panašu, kad tai yra iš vis apie Antrojo pasaulinio karo, net pokario laikas, kada jis buvo galutinai nardytas. Dar kas Čiagino aišku yra likę, tai yra būtent šitas skardinis stogas. Dabar nežinau, nepakeitė to stogo. Lik ne. Ir, aišku, neturėjimas tų frontonų, nes tada ta bažnyčia taip yra suskliausta. Jinai turėjo savo frontoną, ryškų gaubantį tas tris apsidas. Tai, nežinau, siūlyčiau gal netgi ateityje pamastyti apie tą barokinę irgi rekonstrukciją. Nesakau, kad pastatą patį rekonstruoti, bet galima, pavyzdžiui, kuriant kažkokią ekspoziciją, maketą pagaminti, daug aiškiau. Einant supras, kaip tas pastatas atrodė, prie jo prieėjus. Mes drąsiai galim, vis tiek, tai Glaubico bažnyčia. Jinai ne visai Glaubico. Paprievartauta, bet vis tiek. Tuo pačiu LDK stačiatikiškos sintezės gotikoje ir Glaubico. O tada dar mums turbūt apie vitražus pasakys tam viduje esą. Taip. Bet lietuviai, ar ne? Tai iš pradžių pradėta iš esmės ukrainiečių, o dabar jau perima lietuviai šitą procesą. Pasakykit, stačiatikių visada tos trys apsidos, taip? Ne visada, bet labai būdingas reiškinys, jisai iš bizantiškos tradicijos, jau čia dar gerokai senesnės, bet yra stačiatikiškų cerkvių, kurios net ir neturėjo trijų apsidžių. Bet pavyzdžiui, Šventos Dvasios cerkvė, tarkim, čia čia Teresės tai šalia, tai irgi yra netgi barokiniai
daugiau tradicijų statyta, bet vis tiek yra 3 apsidės gale suformuotas irgi labai įdomiai atrodo. Tarp kitko, Šventos Dvasios cerkvė irgi yra labai geras, na, toks, kalbant apie Maskvos tą ideologiją, kuri peršama yra, apie tą stačiatikybę, irgi labai geras momentas, nes barokinė raiška to pastato, jinai žymėjo ne šiaip, kad, na, užsigeidė pastatyti tokį pastatą. Tuo metu egzistavo Kijevo metropolija ir kaip tik va čia yra, na, Vladislovo Vazos laikai, 17 amžiaus pirma pusė, ir būtent Kijeve irgi vyko tos stačiatikiškos tradicijos, na, toks galima sakyti ladinizavimo procesas. Irgi netgi kai kur buvo permama lotynų kalba, samprata irgi vyko toliau. Net jeigu stačiatikiai, na, neprisijungia, na, tie, kaip čia pasakyti, ta stačiatikiška dalis neprisijungia prie unijos, tai nereiškia, kad jie toliau neėjo tam tikroje sintezėje su, na, vakariečiais. Tai statoma Šventos Dvasios cerkvė, vienuolyno cerkvė kaip centrinis taškas pagal jėzuitiškus pavyzdžius. Tai yra, na, iš tikrųjų labai įdomu. Ir jinai yra tik tai, kad nuniokota, ten labai kažkaip klaikiai atrodo tas ikonostasas žaliai nudažytas. Ir aš nelabai suprantu, ką mūsų paveldo sistema šio klausimu veikia, ten su tom visom plytelėm suklijuotom ir taip toliau. Bet jinai išlaikė tą visą vidų, įspūdinga, tikrai yra sunaikintas irgi barokinis frontonas, barokiniai bokšteliai, buvo buvę valiutos tokios puošnios, bet tikėkime, galbūt jie pas mus stačiatikiai kažkaip galiausiai, na, grįš į Kijevo metropoliją. Ačiū. Jeigu turite klausimų, tai galite.